Greta, esi baigusi šekspirologijos studijas. Yra tam tikrų dėdžių, kurie teigia, kad tai yra viena iš paskutinių britiško imperializmo formų. Ar tai tiesa? Kitaip tariant, žmogus paskiria metus du arba daugiau studijuoti šekspyrą. Tai skamba labai elitiškai. Ir ar tikrai Šekspyras yra to vertas? Ar tenais kažkokie kitokie povandeniniai dalykai slypi? Yra tikrai tas momentas, kad eina žmonės studijuoti Šekspyrą dėl to, kad tai skamba gražiai. Aš gal irgi pati buvau iki galo nesupratau, ką pasirinkau studijuoti, kol nenuvažiavau. Ir į Angliją, ten, kur pabaigiau magistrantūros studijas. Bet kažkuriuo momentu, studijų metu, pamačius ir atsidūrus aplinkoje, kur vis tiek tą Šekspyrą studijuoja žmonės, dauguma žmonių, kurie jį pažįsta nuo lopšio, jo kūrinius visus, jau tada įvyksta individualus tavo tiesiog pasirinkimas, ar tu nori eiti va tuo elitizmo keliu ir tada tiesiog nešiotis tą Šekspyrą kaip tokią etiketę, parodančią, kad tu atseit čia baigei kažkokį prestižinį mokslą ir jau tada grinai dėl savo dalykų, dėl kurių tu atėjai tą daryti. Pavyzdžiui, kaip skaitimo būdą geriau suprasti ir pasigilinti į literatūrą, nes tai vis tiek magistro studijos, gilinamosios studijos, kažką pasivyti, ko tu bakalauro metais gal negavai, studijuodama anglų literatūrą. Tai yra žmonių, kurie studijuoja tik dėl etiketės. Taip, tikrai taip. Ir labai lengva iš tikrųjų pasiduoti tam visam tokiam Šekspyro fenomenui, ypatingai ten, kur aš studijavau, tai yra Šekspyro gimtinė, Stratfordas prie Avono, tai vieta, kur vyksta labai įdomus reikalai, kur ir pavyzdžiui per Šekspyro gimtadienį, kuris yra švenčiamas ir minimas kiekvienais metais. Yra kokia paimama antrarūšė operos solistė miestelio ir ant scenos užsilipusi garsiai dainuoja su gimimo diena Šekspyrai ir iššovamos fanfaros ir panašiai. Tai tokie maskaradiniai iš vienos pusės elementai. Ir tas visas miestelis, va irgi ten padarytas toksai, kur atseit tie Šekspyro gimimo namai, kur atvažiuoja įvairūs turistai, ten braunasi į tą vidų, kur atseit gimė Šekspyras, nori pačiupinėti tą lovelę, kurioje atseit jis gimė, nors ten iš tikrųjų kažkoks netikras suolas pastatytas, arba perka ten tą atributiką, rankšluostukus su Šekspyro atvaizdu, bet čia yra tas grinai žmonių sukurtas toksai Šekspyro mitas. Ir labai gal, kadangi aš pati dirbau tam knygynėlyje, tai irgi turėjau tokių įdomių istorijų, kur ateina kokie amerikiečių turistai ir net sumaišo, ar prašo Šekspyro parašytos Biblijos, nesumaišo, kas ką parašė, ar tai buvo Biblijoje išspausdinta, ar čia Šekspyro darbai, bet čia viskas yra tas toksai sukurtas būtent žmonių ir skirtingų kultūrų, skirtingų laikmečių sukurtas mitas apie Šekspyrą, kadangi mes apie tikrą asmenybę nelabai daug žinom, nes nėra išlikę nei jo raštų, nei originalių manuskriptų, tai tiesiog žmonėms buvo per amžius labai patogu pripildyti savom interpretacijom, kas buvo tas Šekspyras, susigalvoti įvairių konspiracijos teorijų. Ir tai iš vienos pusės yra dėl to laikmečio, kuriame Šekspyras figuravo taip pat. Kuo tai susiję? Tai visų pirma, Šekspyro spausdinimo darbų istorija. Jinai yra labai labai komplikuota ir sudėtinga. Iš to ir kyla visos konspiracijos teorijos apie tai, ką parašė Šekspyras, ar jis toksai kaip po buvo. Tai Renesanso laikų Anglijoje neegzistavo autorinės teisės, tai kaip mes jas suvokiam dabar. Visų pirma, Šekspyras realiai jis mums dabar yra prieinamas per literatūrą ir per visą literatūros kritiką, bet
savo laiku, jisai, jam rūpėjo tik tai teatras. Jis nebuvo literatūros žmogus, kaip paspausintos literatūros, ir jisai figuravo grinai teatre ir scenoje. Ir mes pirmą kartą iš vis spausdintų Šekspyro darbų rinkinį turim tik tai po 7 metai po jo mirties, kur buvo surinkti seni teatro popieriai ir suaustas, taip sakant, vienas didelis veiklas Šekspyro darbų. Bet kadangi paties Šekspyro jo savų darbų matyti spausdintame formate jisai nenorėjo, tai žmonės to manipuliavo, bet jis buvo populiariausias to meto dramaturgas. Spaustuvininkai vis tiek norėjo pasinaudoti Šekspyro vardu, tai jie kartais net išspausdindavo ne Šekspyro parašytas pjesės Šekspyro vardu. Vien tam, kad žinojo, kad publika jas pirks, matė Šekspyro spektaklį. O tai va, autorinių teisių nebuvo. Jos nepriklausė dramaturgams. Bet kokia parašyta pjesė priklausydavo teatro trupiai, kurie atlikdavo spektaklį. Ir spaustuvininkai jie įsigydavo tas pjeses ar jų liekanas su režisieriaus komentarais grinai iš teatro trupių, bet ne pačių dramaturgų. O Šekspyro, kaip ir sakau, pakankamai yra istorinių įrodymų, kad jam nerūpėjo jo darbų spausdinimas. Benas Johnsonas, Šekspyro bendraamžininkas, buvo vienintelis, kuris kažkiek kovojo dėl dramaturgo autorinių teisių, kaip po tokio dalyko. O Šekspyras, jisai spausdino, prie ko tikrai prisidėjo, tai prie savo naratyvinių poemų spausdinimo. Ir va, mes viską galim matyti iš pirmų išspausdintų tekstų puslapių, kur yra dedikacija užsakovams. Kur užsakovai norėjo, kad būtų parašytos 2 naratyvinės poemas, Šekspyras parašė Venus and Adonis and the Rape of Lucrece. Tai jos yra Henry Vriosliui parašytos, jo užsakymą. Ir va, tai ir mums leidžia suprasti ir žinoti, kad va, Šekspyras prisidėjo prie spausdinimo. Bet prie savo paties pjesių jam nerūpėjo jas matyti spausdintame formate. O iš kur žinom, kad tas, kas yra likę, kur minėtas vadinamas folio, pirmasis leidimas. Mhm. Iš kur žinom, kad tai yra Šekspyras? O ne, vat, kaip minėjai, kažkas spausdinimo intencionali arba nebūtinai klaida. Kaip žinoti, kad tai yra Šekspyras? Čia įdomus fenomenas iš tos pusės, kad jeigu mes norėtume priskirti, tai yra ir nėra Šekspyras. Nes yra Šekspyro griaučiai, taip sakant, iš visų teatrinių popierių, jo istorijos, jo veikėjai, bet kalba jau yra paveikta tiek tuo metu redagavusių, bandžiusių surinkti Šekspyro darbus, tiek jau paskui sekusių kritikų, tiek modernių kritikų. Tai kaip po to tokio originalaus Šekspyro, jis niekada nebuvo mums prieinamas spausdinimo formate ir niekada nebus. Šekspyras spausdinimo formate yra kolektyvinis rinkinys įvairių minčių, redaktorių, kritikų ir mūsų kaip skaitytojų. Tikras Šekspyras ir liko renesanso laikų Anglijoje ir jis buvo ant teatro scenos. Tai čia jau, taip sakant, nežinau, kaip būtų galima įvardyti. Tiesiog, kad jau čia pačiam kaip skaitytojui tada pasirinkti, kiek jis nori matyti ir ką įvardyja kaip Šekspyro originalumą. Ar tai yra kalba, ar tai yra personažai, ar tai yra sukurti naratyvai pasakojimo, ar istorija. Šiaip literatūrologas turi kažkus įrankius. Tas autentikos klausimas yra svarbus klausimas. Ten pagal sintaksę naudojama kažkokį tai žodyną. Mhm. Iškitint tie darbai, autentiškumo paaiškų, kas, klasikai, visą aparatą yra puikiai išvystę. Mhm. Jį yra atlikti. Taip. Ar dar iki šiol yra kažkokių klausimų susijusių su pjesėm? Ne, šiaip tai būtent, gal pirmasis atramos taškas būtent yra to tokia kaip formalistinė, lingvistinė kūrinio analizė, bet irgi reikia suprasti, kad jinai mus limituoja iki tam tikros ribos.
tą tokį skaitymą ir supratimą. Taip, tai yra kalbos dalykas, kuris dažnai labai šiaip atgraso skaitytojus, ypatingai, tarkim, jeigu tu imi skaityti Šekspyro originalo kalbą, nes tai yra sudėtinga. Bet taip, tam yra tam tikros struktūruotės, yra ta vadinamoji blankves, tas ajambinis pentametras, kurio Šekspyras rašė, iš vienos pusės perėmės iš Marlow, grinai to renesanso, nu, italų išradimas, bet pasiskolintas iš italų ir tada jau perdirbtas pradžiai Marlow Šekspyro bendramžininko, paskui Šekspyro. Ir taip, ir pavyzdžiui, įdomus faktas yra, kad įvairūs dirbtinio intelekto įrankiai padeda suprasti būtent kas ką parašė. Nes buvo čia debatai dėl vienos Šekspyro pjesės, ar jis parašė su kokiu, taip sakant, dramaturgu kolaboratyviai buvo parašyta ta pjesė. Ir būtent vienas lingvistas sukūrė algoritmą, įdegė tą algoritmą į mašininio mokymo sistemą, mašininio kalbos generavimo sistemą ir leido apskaičiuoti pagal ten eilučių kiekį būtent kas kurią dalį parašė. Tai patvirtino vieno 18 amžiaus lingvisto darbą, jis visą tai padarė ranka, bet mašininis mokymas būtent padėjo tą įtvirtinti. Tai vat, taip, galima iš tam tikrų lingvistinių sintaksinių struktūrų tą atskirti ir vat, būtent tai ir padėjo mums. Mes turim vieną išlikusio originalo Šekspyro rankos, taip įvardymos manuskriptą, tai jo mažiau žinomoji piesiai, kuriai jis irgi kolaboratyviai parašė su kitu to meto dramaturgu Sera Tomo Moro. Ten ketvirtas puslapis tos piesės yra Šekspyro originali ranka. O jie atsekė pagal tai, kad visos piesės prieš joms pasirodant ant scenos ar spausdintojos buvo užrašomos visokiose biurokratiniuose popierizmuose tuo metu. Vadinama vienas populiariausių stationers register. Tai iš ten mes galim Šekspyro tą rašyseną atsekti. Tai mes dabar taip apie tos formalius momentus užgribėm. Grįžtam prie pirmo klausimo apie Šekspirologijos studijas, nes tai yra visų pirmiausia kažkoks tai kokybinis indikatorius, nu, paties autoriaus. Turėtų būti, galima taip spėti. Tai mitas yra mitas ir gerai, kad jis toks yra. Yra blogesnių mitų. Ir nemanau, kad kada nors bus per daug bent kokio kino kūriama. Nors gali būti ir prasto. Bet einant prie turinio prasmės. Kodėl mes, pavyzdžiui, yra Šekspirologija, bet nėra donelaitologijos? Na, turbūt tai yra susiję ir su pačios šalies dydžiu ir ta šalies įtaka. Šalies daroma įtaka. Šekspyras vėlgi buvo labai populiariai naudojamas imperialistinėse kolonizavimo momentų, kaip toksai propagandinis įrankis kleisti tą britiškąją kultūrą, pavyzdžiui, Kanadoje, statyti spektaklius, ten įdiegti tą aukštąją britų kultūrą. O tai yra ir dėl to, kad 18 amžiuje, kai iškilo toks kaip po anglų romanas, The Rise of the English Novel, visi vėliau sekė anglų rašytojai, tiesiog referuodavo į Šekspyrą tom intertekstiniam nuorodom ir tos studijos yra būtent reikalingos mano įsitikinimu kaip skaitimo metodą suprasti anglų literatūrą apskritai. Nu čia, jeigu mes šnekame būtent apie tai, kaip kiekvienas kūrinys iš karto generuoja kitą kūrinį, nes kiekvienas rašytojas pradžioje yra skaitytojas, taip, ir jis kažką vis tiek turi skaityti, ir tai, ką jis skaito, nori, nenori, sąmoningai, nesąmoningai, atsispindi jo kuriamose tekstuose. Tai tos Šekspirologijos studijos, bent jau mano manimu, yra puikus būdas išmokti skaityti, taip sakant, ir su įrankis atrakinti anglų literatūrą, vėliau sekusią ir dar prieš tai prieš Šekspyrą buvusią. Nes pats Šekspyras, vėlgi galime debatuoti ir klausti, kas yra tas šekspyrinis originalumas. Ar tai yra būtent ta kalba, ar tai yra jo kuriami veikėjai, personažai, jų psichologiniai charakteriai, ar tai yra jo gebėjimas tai puikiai perrušiuoti savo kultūros, kurioje jis figuravo, tai būtent renesanso laikų Anglija,
tuo meto literatūrą, tuo meto populiarius skaitinius ir senesnius skaitinius, kaip antikinius mitus, Šoserį, pavyzdžiui. Tai tau ta bliumiška tezė apie tai, kad, paprastai tariant, yra visų laikų geriausias rašytojas. Čia aš link to kažkaip bandžiu eiti. Mhm. Priimtina, ar ne? Nesu apsisprendusi tai šito. Aš gal ne tai, kad pats geriausias visų laikų rašytojas, bet tas, kuris labai pasiduoda būti lankstamas, perkuriamas ir perdaromas. Man labai įdomu būtent šekspyrinių adaptacijų momentas ir taip, kaip šiuolaikiniai autoriai ar jau po Šekspyro tiesiog sekė autoriai perdirba Šekspyrą. Jis tiesiog yra labai universalus, būtent tuo mes galime grįžti prie to Šekspyro, kuriame mito, kad mes apie jį daug ko nežinom, tai mes visada norim sužinoti daugiau, mes norime sukurti, mes norime istorijos, dramos ir naratyvo. Tiesiog labai žmogiškas, savanaudiškas dalykas. Ir vat būtent tų tekstų imlumas ir pasidavimas būti perkūrimams. Tai aš ne tiek, kad pasakyčiau visų laikų geriausias rašytojas, bet kažkas gal tokio labiau gebėjimas, nu tas vis tiek jo kūrinių skaitimas ir reikšmių pabėgimas, nesibaigiant reikšmių generaciją. Kad ir kiek tu skaitytum jo kūrinius, tu kiekvieną kartą rasi vis daugiau reikšmių, perskaitęs Šekspyro įkvėptus kūrinius, dar kitaip pasikeis tavo originalaus Šekspyro teksto skaitimas. Ir čia tas toksai, aš nežinau, ar tai galima taip galvoti iš tos britų romantikos, čia kažkokia priskirti kaip poezijos genijų, poetinį genijų, čia labai priklauso nuo žmogaus. Aš manau, kad ten kažkas tokio, nežinau, Lewis Haidas labai šiaip gerai išsireiškė, jis toks kaip triksteris šamanistas tas Šekspyras, kad buvo, ir Atwood taip pat jį pavadino, kad nu va tiesiog tos interpretacijos ir kažkokios reikšmės jos nuo tavęs galiausiai pabėga ir tu dėl to nori grįžti. Nes ten tiek yra to tokio dviprasmiškumo, tiek užkoduota tose kūriniuose ir juos taip galima iš visų pusių vartyti, kad vat, būtent ta nesibaigianti reikšmių regeneracija. O čia jau nežinau, ar Šekspyras intencionaliai tą padarė, turbūt niekas negali atsakyti. Aš manau, kad ir mes kaip skaitytojai prie to prisidėjom. To geriausias pavyzdys Hamletas. Šiaip kaip pjesė, tai jinai iš kalbinės pusės, iš ilgio, jinai nėra tvirta pjesė. Bet vat, būtent ką padarė, pavyzdžiui, psichoanalitinė visa kritika su Hamletu, tai jinai ją iškėlė ant pjedestalo. O ne, tais laikais net Hamletas nebuvo toks populiarus, kaip buvo pastatytas. Tai yra be galo ilga ir labai varginanti pjesė ir net aktoriai ją nelabai nori vaidinti, nes sunkus kūrinys tiesiog dirbti, bet gal vat, būtent tos pjesės genialumas ir yra tame, kokia jinai yra užtesta, kokia jinai yra varginanti. Bet aš manau, kad taip, tai vėlgi čia, nežinau, ar galim grįžti prie to, kur tai slypia, ar tai yra poetinis kažkoks genijus, kaip romantikai sakė Šekspyras, ar tai jau kiekvieno žmogaus, taip sakant, ir kultūros sukurtas priskirta reikšmių pusė. Bet turbūt teikti vis tiek, nu, jis yra dramaturgas Šekspyras visų pirmiausia. Pagal profesiją neklystų dar ir aktorius. Taip. Reiškia, ar būtų klaidinga tai, kad dabar Šekspyras ir labiau gyvena literatūroje. Aišku, jis yra ir teatre, ir kine, bet jis tampa toks literatūrinės erdvės, stiprus veikėjus. Bet čia turbūt literatai, kaip prieš tai sakėjai, jį iškėlė pjedestalą. Aha, romantikai. Konkrečiai britų romantikai. Britų romantikai, taip, būtent jį taip sakant atvedė į literatūrą. Labiausiai, nes poezijoje atsispindėjo ir paskui jau kiti perėmė. Nu, tai 18 amžiaus britų romantikai.
Vėlgi labai priklauso mums lietuviams, gal Šekspyras yra labiau būtent pasiekiamas per literatūrą, nes mes neturim tiesiog tokios teatro tradicijos stiprios susijusios su Šekspyru. Anglijoje tai yra toksai ir tas ir tas. Šekspyras yra ir literatūrinis, ir teatrinis, nes tenais jau yra susijęs su grinai teatro istorija, su angliškojo teatro istorija, tai Šekspyras užima to lygią vietą. Man čia aš gal labiau iš savo pusės tokios asmeninės labiau pasakiau, nes aš, kai važiavau studijuot, aš buvau visiškai diskreditavus tą teatrinį kontekstą ir jis man buvo visiškai naujas, nes su Šekspyru aš buvau susipažinusi grinai per literatūrą. O ten tų porą pastatymų lietuviškų, kuriuos mačius, gal jie manęs taip, nežinau, neišliko ar neturėjau tam tikrų gebėjimų suprasti tuos pastatymus. Tai aš ir toks buvo ganėtinai didelis šokas, vat, ir su kitais užsieniečiais, su kuriais kalbėjom, kad vat, Šekspyras mums grinai prieinamas labiau per literatūrą ir tada buvo įvestas tas teatrinis pasaulis. Ir tada tu pradedi suvokti, kad taip, ir teatras yra labai bene svarbiausia Šekspyro dalis ir kad tikras, taip sakant, laisvai vartojamo žodis, tikras gal Šekspyras vat slypi tame teatre labiau, nes vis tiek ta drama, kuri yra parašyta, draminis tekstas, jis turi būti skaitamas garsiai ir jis turi būti vaidinamas. Ir vat jis prašosi net būti vaidinamas ar bent jau skaitomas garsiai. Nes drama jinai nėra parašyta tam, kad jinai būtų skaitama tyliai. Jaučiau tada, jeigu jau vat rašai straipsnius kažkokius, analizuoji kalbinius momentus, tada taip. Tai reikalauja tylaus vieno kito perskaitimo, bet tai yra kūriniai sukurti teatrui ir scenai, ir gyvam pasirodymui, gyvam skaitimui. Ir labai labai skiriasi, kai tu skaitai originalo kalbą Šekspyrą savo tyliai galvoje, arba kai tu jį savo skaitai garsiai. Visiškai kitoks tas Šekspyras atsiranda tau. Ar gali trumpai papasakot apie tą kontekstą, kur Šekspyras dirbo? Mhm. Jeigu teisingai pamenu, dar teatras nebuvo tapus institucija. Ten Hebra mėgdavo pakeliaut per Angliją. Keliaudavo jie tik tada, kai reikia nepamiršti, kad buboniškasis maras tuo metu siautėjo. Tai jie keliaudavo tik tada, kai teatrus uždarydavo. Jeigu būdavo berods 12 mirčių per savaitę, tai teatrus uždarydavo. Nes iš apskritai, aš čia taip sakau, teatras, bet tais laikais būtent šekspyrinis teatras buvo vadinamas playhouses. Tai tiesioginis vertimas būtų žaidimo namai. Ir tie playhouses savo paties viduje tai buvo daugiau negu vien tik tai teatrinė erdvė. Tie playhouses veikdavo ir smuklės juose, buvo netoksai The Rose Theater, The Rose Playhouse, kuriame būdavo sulankstoma scena. Ir tuo metu, kai nevykdavo spektakliai, vykdavo krūvinasis meškų sportas, tai būdavo visos dienos, taip sakant, avantiūra. Veikdavo viešnamiai, smuklės, kaip sakiau, vat, krūvinasis meškų sportas. Kas tai yra? Peždavosi gyvūnai. Meškos? Meškos, taip. Šunys. Žmonės atidavo pažiūrėti ir teatrai būdavo statomi už Londono miesto oficialių ribų. Dėl to, kad negali įsivaizduoti, jeigu kaip lengvai galėjo sklisti infekcija, nes sąlygos gan antisanitarinės, jeigu ten pat yra vaidinama, belie kiek žmonių ir dar ten gyvūnų, krūvinasi sportas vyksta. Dar Grushagi šlamščia šalia. Kaip sakai? Dar Grushagi šalia šlamščia dar. Mhm, vat būtent. Tai ir dabar, kaip pas mus yra va, teatrinė ta reguliacija, kiek ten žmonių įleidžiama ir panašiai, tai anais laikais sutalpindavo, tarkim, Šekspyrinį The Globe teatrą labai labai daug žmonių.
Ir ta infekcija labai greitai sklisdavo. Ir vat, jie realiai išeidavo į turus ir keliaudavo tik tada, kai teatrus uždarydavo. Nes reikėdavo dezinfekuoti ir panašiai, kad apsivalytų ir nuslūktų tas maras. Ir maro šiaip apskritai tie teatrai labai dvokdavo, tai tuo metinis teatro lankytojas, jisai, kai eidavo į teatrą, tai neždavosi prisisegęs prie rūbų kokių kvapnių gėlyčių ar net su servetėlė, kad nesmirdėtų. Tai vat realiai tas visas gastroliavimas buvo tik dėl to, kad pagrinde, kai užsidarydavo teatrai pagrindiniai Londono. Tas teatras buvo labai toks, atrodo, skamba labai demokratinis menas. Toks šalia žmonių, sakykime, jau man teko girdėti tokių kalbų, iš vyresnių teatralo, kad nuo sovietmečių, tai teatras buvo šventė, tu pasikabinė tą pačią gėlytę po kaklo, aišku, su kita intencija, ir dabar, ką visą laiką daro vyresni žmonės, piktinis jaunimo, kad jie nesusmokimo ateina, kad jie dar su kažkokius sugeba sportbačius uždėti, ir man tavo pasakomas vaizdas, tai yra tokia labai artima kasdienybės dalis. Su šventumo jis nebuvo susijęs. Tikrai ne. Dėl to, kad reikia nepamiršti to fakto, ką gal kartais tokie modernos filmai, kaip įsimylėja Šekspyras, kur mes matome, kaip Elžbieta ateina į Globe teatrą ir su visais savo valdiniais žiūri spektaklį, tokio nebuvo. Čia būtų siaubingiausias dalykas, didžiausia daroma istorinė klaida. Elžbieta, jinai pati dievino teatrą ir kai jinai atėjo į valdžią, jinai norėjo, kad būtų implementuotos tam tikros itališkojo teatro pasimti į Angliją. Nu, vis tiek anglų laikų renesansas neveltų yra vadinamas. Bet jai spektakliai tai buvo rodomi rūmose, specialiais užsakymais. Tai vis tiek buvo tas visuomenės atskirimas nuo monarcho ir nuo visų lordų, bet pats teatras, kaip architektūrinis pastatas, yra labai įdomu dėl to, kad jisai tokį mikrokosminį pasaulį savyje turėjo, ypatingai Šekspyro The Globe. Vien ir tai, kad tai yra gaublys pasaulis, visa sena yra išpozicionuota, kaip sukurti tokį mikrokosminį pasaulį. Ir yra tos tokios pragaro vietos, pitkursės, patys pigiausi biletai, kur stovėdavo žmonės, yra lordų kambariai, kur vietos biletai būdavo blogiausi, bet sceną, atsiprašau, brangiausi biletai, bet sceną jie matydavo prasčiausiai, nes užstodavo kolonos. Bet kodėl tai buvo brangiausi biletai? Dėl to, kad tuos lordų kambarus labai labai gerai matydavo publiką. Ir tai teatras vykdavo ne tik ant scenos spektaklius, bet ir tame lordų kambariuose, ten tokios dramos ir visokios, tai mes turėdavome du spektaklius vienu metu. Žmonės ateidavo teatro ne tik pasižiūrėti spektaklio, bet kad ir juos pažiūrėtų, ypatingai tie, kas įsigydavo lordų kambariuose bilietus. Bet aš čia kalbu būtent apie Elžbietos laikų teatrą, o ne Jokūbo, nes Jokūbo laikais teatras jau buvo persikėlęs į uždaras erdves, pavyzdžiui, teniso kortai būdavo perdarbiami vidiniai uždari teniso kortai, su jau ta tokia išsikišusia klasikinė scena. O Šekspyro tie playhouses, vat ir yra skirtumas, theatre ir playhouse. Theatre yra uždara erdvė su viena scena, kur mes turim žiūrovus žiūrinčius tiesiai, o playhouse yra, scena yra per vidurį ir aplink ją yra žiūrovų vietos. Ir mes turime skirtingus matymo kampus, tai dažniausiai yra atvirus stogu, ir taip ir veikia, vat, kaip ir sakau, kiti dalykai vykdavo tenais. O šiuolaikinis vatas Šekspyro The Globe, tai jis yra labai įdomus, nes ten yra rekonstrukcija, nes pas Globe sudegė tris kartus. Vieną kartą per Henrio VI pasirodymą, kai nepavykė spec efektas, tai šovusi patranką uždegė šiaudinį stogą, vieną kartą buvo nugriautas, o ta rekonstrukcija, kuri įvyko, dabar Londone stovinti, tai jis dar turi ir Jokūbo laikų teatro mini salę viduje. Tai toks irgi labiau muziejinis teatras, tai nėra tas tikras, kaip atrodė anksčiau. Vis tiek tai yra rekonstrukcija. Mhm. Bet kuri, manau, vis tiek yra reikalinga. Kodėl tais laikais masindavo paprastus žmonės šis Šekspyrą? Šitą prasme, ką tu minėjai apie universalumą, ant laikiškumą,
Ir tų citatų, ir simpatijų iš pažįstamų, aš bent asmeniškai čia kelias dienas paskaitęs, radau tūkstančius. Dabar reiktų reikšmės paieškoti, kam nepatiko. Nu, žinau, vieną prisimenu, Tolstojų nepatiko. Šekspyras. Bet iš visų labai tokių intelektualių ir įvairiausių metodologinių perspektyvų yra randami žadimantai. O tas paprastas miestietis arba kaimietis, Britas arba škotas netyčių išklydės, kodėl jam imponavo Šekspyras, kuriame referuojami dalykai, kurius man būtų keista, jeigu jis žinotų. Bet tais laikais tai buvo jų gyvenimas. Šekspyras visą tą, ką jisai rašė tie personažai ir visą kitą, tai jie referavo į būtent to meto visuomenę. Į tas visas dramas, kurios vykdavo, mesgi turim ir vat, pavyzdžiui, jeigu mes imam istorinės Šekspyro dramas, tai kodėl jos iš viso buvo parašytos, dėl to, kad jos buvo užsakytos visų pirma, visos istorinės dramas seka realiai Elžbietos laikų valdymo genezė. Paskutinė istorinės dramos dalis yra jau referuojama, vat, kad gims Elžbieta, čia kaip mūsų išgelbėjimas, atgimimas ir parodyta tamsėje prieš tai valdžiusio karalių dalį. Ir tai jiems buvo įdomu, nes nu, vis tiek ta monarchija jiems buvo nepasiekiama paprastiem valstiečiam ir jiem buvo įdomu išgirsti, gauti tą tokį pamatymą į jos gyvenimą tarsi per tas pieses. Ir tie visi personažai, tarkim, Falstaffas iš The Merry Wives of Windsor, kuris jis pradžiai iš tikrųjų pasirodė kaip princo Holo, tas geriausias draugas toksai, bet jis buvo toks mėgstamas personažas publikos, kad Elžbieta yra manoma netgi užsakė, kad būtų sukurta Merry Wives of Windsor, o apeliavo būtent į tai tas dramas gyvenimiškas, kurios vykdavo visuomenėje. Neištikimybės, nuviliojimai, būtiniai visi konfliktai, kalbos irgi Šekspyras prisišaudėdavo pats dalyvaudamas visuomeninėme gyvenime, klausydamasis. Tai buvo tiesiog jam kažkas, kas mums tai atrodo tolima, nes mes gyvenam kitokiam tiesiog pasaulyje ir kitame laikmetyje. Jiems to metu renesanso žmonėm tai buvo suprantama, taip sakant, ir valstiečių, ir kilmingajam. Tai, pavyzdžiui, jeigu jisai mato Makbetą, tai jis mato tuometinės karalienės genezės eskizą. Nu, Makbetas tai ne iš tos pusės. Makbetas jau čia yra paimta, taip sakant, užėma kitą vietą. Nes čia yra susijęs su, taip sakant, škotiška legenda. Tai čia jau tiesiog... Dėl šito aš negaliu pasakyti, čia dabar taip labiau spekuliuoju. Gal reikėtų, vat, kaip pavyzdimti, istorinės dramas labiau. Kad tai buvo, kadangi norėjo valstiečiai žmonės tiesiog priartėti prie tų kilmingųjų, suprasti tą monarchiją, nes vis tiek jinai buvo tokia numitinė figūra. Suprasti jos gyvenimą, kaip jinai atsirado toj valdžioj ir tas visas jos paveldimumo klausimas. Nu, tiesiog tai buvo gandai ir tai, apie ką kalbėti, paskalos visokios. Tai tas, kas vyksta ir mūsų visuomenėje, apie visokius politinius pasisišnekėjimus ir panašiai. Nu, tiesiog tai va ir tai buvo galimybė jiems priartėti, suprasti jos gal kažkaip pasaulį, bent jau taip, kaip yra rašoma. Daugumos tų istorikų, kurie kalba būtent apie Šekspyro laikmetį. Kuo jis buvo toksai populiarus būtent to meto publikai. Ir aišku, tas kalbinis artumas. Ta kalba jiems buvo prieinama. Jinai tik mums atrodo, dar mums kaip, taip sakant, negimta kalbams. Anglams, nors ir jiems jinai pati yra sunki, bet vis tiek jinai jau yra dabar standardizuota ar modernizuota visų šiuolaikinių redaktorių. Tai ta kalba jinai nebėra tokia, kokia jinai buvo Šekspyro laikais ir netgi tas šekspyrinis tekstas originalus irgi galima kvestionuoti, kiek jis yra išlikę. Jeigu mes kalbame, grįžtame prie to, kad Šekspyro nedomino jo piesių išleidimas,
kad kai buvo spausdinamos jo pjesės, nors va irgi paradoksalu, kad jo nedomino pjesių išleidimas, bet buvo jis labiausiai spausdinamas savo laikų dramaturgas. Bet pamirties jau. Ir savo laikmečio. Dėl to, kad jis buvo populiarus teatre, tai spaustuvininkai automatiškai norėjo spausdinti tekstus Šekspyro, bet kadangi vėlgi, jisai neturėjo autorinių teisių savo kūrinius, teatro trupės turėjo, tai būdavo ateina spaustuvininkai pasamdo ten kokius nors pakalikus, kad įsibrautų į spektaklį slapta užrašytų ar pasikviestų buvusius vaidinusius aktorius ir sakytų, ką tu čia pasakėjai, vat, kai vaidinai Hamletą prieš tiek ir tiek laiko, tada aktorius kažką iš atminties atgamina, spaustuvininkas su klaidom užrašo, tai vadinama memorialinė tokia rekonstrukcija spektaklio. Tiesiog tais laikais tai buvo verslas ir teatras turėjo savo pasaulio, spaustuvininkai tiesiog varė ir spausdino, kas populiaru, irgi pinigą, taip sakant. Mhm. Kalė vienu ar kitu būtu. Tai va, o grįžtant prie to kalbos dalyko, tai sakau, tas, kas, nes mums tai yra tolima kalba, jiems tai buvo artima, tai buvo jų, tai, kas buvo šnekama gatvėse ir panašiai, ir tai buvo be galo didelė programa. Pramoga iš tartos pusės, kad Šekspyro pjesės yra labai muzikalios, ten begalė daug muzikos, vykdavo visokie šokiai, pajokavimai su publika. Publika buvo teatro dalis. Tas kiekvienas spektaklis jis buvo kitoks, nes publika buvo įtraukiama į spektaklius. O tas kitas kalbos momentas, esi minėjus, kad kalbėjai apie vasarvidžių nakties sapną. Sakyk, kad tau labiausiai imponavo kalbinis aspektas toje pjesėje. Dar vasarą mes trumpai buvom. Mhm. Tai vis tarsime iš literologinės pusės, ką reiškia imponuoja kalba. Tai ne ta prasme, kad mes nesuprantam jos, kaip jinai buvo artima tuometyšiams žmonėms. Mm-hmm. Čia yra kažkokie jau, sakykime, kalbos ontologiniai dalykai galbūt. Aš manyčiau, kad taip, čia jau paskui gal kai... va būtent, kai tu tiek laiko studijuoji tą anglų kalbą ir jau čia gal toksai vidinis momentinis lūžis susijęs, kur tu pati pradedi pamatyti tą kalbos genialumą ir kaip jie yra vartoma, kaip visas skambesys rimuojasi, kaip yra vėlgi tos dvigubos reikšmės užfiksuotos, o vasarvidžio nakties sapnas, tai galbam būtent tuo kalbiniu muzikalumu. Jinai yra labai muzikali ta pjesė. Ir ten yra labai gražių dainų. Tai vat man būtent iš tos pusės, gal tada, kai mes kalbėjom, akcentavau, kas grinai iš kalbinės, tai yra labai stiprus visi Richardo II, Richardo III, Šekspyro istorinių dramų tie monologai, soliloquies vadinami. Tai vėlgi tas ritmas, žaidimas, būtent kuris atsispindi skaitant garsiai, kai tu pajauti tą skambesį. Nes jis tiek yra tam tikra ritminė sistema. Ir jinai skambesyje pagrindę atsiskleidžia, sakyčiau. Bet vėlgi priklausytų nuo to, kas tai žiūri. Visada yra labai sunku kalbėti, turbūt gimtakalbis anglas dar kitaip pasakytų. Tam, kam tai yra gimtoji kalba. Būtent anglų. Aš iki galo jiems gal taip ir nepavyko užfiksuoti būtent, jiems tai tiesiog yra nekvestionuojamas kultūros paveldas. Kai kurie iš jų bando tą Šekspyrą pavartyti, kodėl jis ten yra ta vakarų, taip sakant, tiek literatūros kanono pagrindinė figūra, dažnai įvardyjimą, bet jie kartais priima tiesiog kaip duotybė, ne to nekvestionuodami. Čia gal mums kaip kita taučiams tiesiog vat, yra tas klausimas. Daugiau. Nežinau, gal ir klysto. Bet anglai tiesiog jį priima kaip, va, Šekspyras yra mūsų kultūros dalis ir viskas. Klausimas yra, kaip reikia skaityti Šekspyrą? Dėl to, kad man asmeniškai
Tai, kad tu pasakai ir ką daug protingų tėtų ir dėdžių yra sakę, neįvyko. O aš pasakysiu, va taip, jeigu šiaip iš tikrųjų mano įsitikinimu labai geras būdas pradėti skaityti Šekspyrą yra pradėti nuo kito galo, pradėti nuo visokių šekspyrinių adaptacijų. Tiek literatūroje, nes tiesą sakant, jau parašyta adaptacija, taip jinai pakeistų mūsų požiūrį į originalą, bet net ir tie patys filmai gali būti prieiga Šekspyro adaptacijos į originalų kūrinį. Taip sakant, padėti mus įvesti, suteikti kažkokį kontekstą, tam tikrą pasitikėjimą, kalbinį pasitikėjimą savimi, kad ta kalba būtų labiau įveikiama. Nes kalba tai nėra tik tai reikšmė, tai yra ir turinys, taip, ir tai priklausomai nuo konteksto, kuriame jinai figuruoja, nuo tam tikrų ir kaip tu prie jos prieini. Ir kai aš su klasiku Filomatų draugijai prieš pandemiją pirmą vedžiau Šekspyro būrelį, aš būtent pradėdavau nuo šekspyrinio adaptacijų. Žiūrėti tam tikras ekranizacijas, pavyzdžiui, jau pastatytų istorinių dramų ir tada sugrįžti prie teksto. Ta vizualika, jinai padeda, jinai gali tapti įvestis į tą tekstą, ypatingai negimta kalbėmis. Ir aš pati netgi kartais pradėdavau nuo tų adaptacijų, kad įvairių ekranizacijų, literatūrinių kūrinių, nes kai buvo švenčiamo Šekspyro metinės, viena leidikla pasisamdė, čia irgi toks kvestionuotinas dalykas, galima vartyti iš daug pusių, pasisamdė pasaulyje gerai žinomus rašytojus, kad jie sukurtų šekspyrines adaptacijas kūrinių. Ir tada jie išleido seriją. Tam, pavyzdžiui, Jones buvo parašę Macbeto detektyvą, nelabai jam gerai pavyko, tikrai viena praščiausių. Tada, pavyzdžiui, Jeanette Winterson perdarė žiemos pasaką, Margaret Atwood, visiems rašytom buvo leista pasirinkti po šekspyrinę pjesę. Margaret Atwood perrašė The Tempest, Audra in the Hackseed, kai kuriem pavyko geriau, kai kuriem pavyko blogiau. Bet irgi gali būti, taip sakant, prieiga per kaip tu gali tą Šekspyrą pasiekti. Taip sakant, per savo kultūrą nueiti į jo kultūrą ir į jo tekstą. Nes aš traktuoju, kadangi nes su Šekspyru susipažinu ten šiek tiek palietus į mokyklą, po to rimčiau universitete, kur turėjau puikų Linaros Barkuvienės Šekspyro seminarą. Per grinai literatūrą ir pati vat, per tuos visokius kritinius straipsnius tikrai nebuvo taip, kad pasiėmiau tą tekstą ir jis man atėjo iš karto. Aš reikėjo, taip sakant, išmokinti save suprasti tą kalbos grožybę, kur slypi tas grožis. Ir tikrai reikėjo laiko, nebuvo taip, kad aš paimau, atsiverčiau, perskaičiau ir viskas supratau. Tikrai ne, net ir nuvažiavau studijuoti. Ir nes tai yra sudėtingi tekstai, bet būtent gal dėl to, kaip Šekspyras netgi ir Anglijos mokyklose, kaip jis yra mokomas, jis yra visai bandomas pradžiai pozicionuoti į dabartinę kultūrą, dabartinio tai, kas patinka jauniesiams skaitytojams, vis tiek jis yra įlipinamas į tam tikrą kultūrinį kontekstą, kad būtų suprastas paskui jau kaip po to laikmečio. Autorius, dramaturgas, poetas, teatralas, aktorius. Tęsint tą merkantiliškumą, nu, su toks susisuoju. Nu, kam? Nu, gerai. Kam? Jo, pažiūrėjau. Pažiūrėjau, nepersiniausiai dar išėjo filmas toks apie Macbethą. Paskaičiau Blumą, dar kažką paveikiau, nu ir pradedu jaus, kad transformuojos paskui žmogus. Man bent dažniausiai reiktų atsakyti kažkokių banalių frazių, kas yra įvykęs. Nes aš tą įvykį žinau, apie ką tu kalbi. Tik pasakau, man kol kas nėra su Šekspyro įvykęs jisai, bet man pavyzdžiui, Cervantesas buvo. Tas, ir nu, paprastai tariant, tiesiog kažkas miršta, bet kažkas ir gimsta. Bet ateina tada
nu, sakykim, tas vargšas, amžinai referuojamas jaunuolis. Ir sako, kas iš to? Kad iš tikrųjų Šekspyras kažką padarė su tavimi. Čia vėlgi turbūt individualiai, bet atsiveria visiškai kitas reikšminis laukas ir suvokimas. Būtent ypatingai, kas jau susiję su anglų literatūra, kuri paskui sekė. Nes neskaičius Šekspyro, tada sunku suprasti tam tikrus momentus, kad ir kaip tarpusavyje ten saveikavo ar nesaveikavo britų romantikai, ką jam reiškia Šekspyras kaip tas poetinis genijus vieniems kitiems, ar ten kaip Coleridge'ui kaip koks mistikas, Keats'ui dar vienaip, Shelley'ui ir Byron'ui dar kitaip ir vėlyvesniems rašytojams. Ir tada tave tai įveda į to šalies istoriją, vėlgi kaip ten tarkim Šekspyras Kanadoje ar kitose buvusiose Anglijos kolonijose buvo naudojamas kaip, tarkim, propagandinis įrankis. Tai tiesiog atveria tau žymiai didesnį tiek kalbinį, tiek kultūrinį, tiek politinį reikšmių lauką. Jo tas perskaitimas ir padeda, ir tada tai tau vėlgi vat, transformuojasi ir tie kiti literatūriniai kūriniai. Ar tam tikri politiniai istoriniai procesai. Paties literatūrinio kanono suvokimas pasikeičia. Arba to paties Blumo skaitimas. Aš dar prižiūrėjau dar du argumentus. Pirmas tai yra Barniko, ne mano. Tiesiog, kad tampi įdomių žmogum. Tampi žmogum, prie kurio yra šalia gera būt. Kas skamba galbūt trivialiai, bet dabartiniam kažkaip krantiniai sąmonė išiškėjęs toks susilumo praradimas dažnai mane įveda į tokias kompanijas, kur vienintelis argumentas būti juose būna degtinė arba viskis. Mhm. Žmonės kalba apie skipus, apie Afganistaną nieko nežinotami, apie, nu, kažkaip diskutuoja tokiam lygmenį publicistiniam apie Amerikos užsienio politiką ir panašiai, tai kitaip tariant, nu, labadu yra. Mm-hmm. Tai man vis žmogus, kuris sugeba kažką kalbėti jau su pirmiausiu su aistra, kad ir kas kišiausia būtų. Mm-hmm. Meistas Ekhartas. Mm-hmm. Neoplatonikas, koks nors Jambichas. Mm-hmm. Jau tada kažkas buvo čia, yra, kad kažkas ko nežinau, man asmeniškai tai yra įdomu. Tai čia yra Barniko argumentas. Ir jis man įtikina ir geras, kad tam didesnė tikimybė, kad bus žmogus, prie kurio yra įdomu ir gera šalia būti. Mm-hmm. Ir tai nėra trivialu, tai yra labai svarbu. Mm-hmm. Ką aš pridėčiau nuo savęs, kad tu kartu tam ir stipresnis. Nepaisant to, kad galbūt nieks gal netikima kartais iš tapatumo tarp intelektualumo ir jėgos, bet aš tiesiog manau, kad žinojimas yra ne tik tai galia, bet kartu yra laisvė. Ir jeigu tu neturėsi savo žinojimo sukonstruoto, tai tu būsi kitų sukonstruoto žinojimo manipuliuojamas. Ir bet kokio tipo žinojimas jisai daro tave laisvesniu. Taip, ypatingai, aš pritariu dėl antro ypatingai punkto, dėl to, kad kaip pati esu mokytoja, man asmeniškai vat, būtent ta žinojimas, kaip pradedančioji mokytoja, gal taip įvardykime, gal specialybę, kadangi nesu pedagogė, tai suteikia to tokio savotiško pasitikėjimo, kad kai tu eisi ir šnekėsi tam tikrus dalykus apie literatūrą, literatūrinius kūrinius, kad tai kad vat galėsi, jeigu ką atsiremti į tą Šekspyrą, kaip įtikinama. Čia irgi galima pavartyti, bet iš skirtingų pusių, bet taip, man tai ir šiaip gal net daugumai yra, vat, kaip įrankis tiesiog geriau, vienas iš skaitimo metodų. Jeigu mes, tarkim, pasirenkam kūrinį, nežinau, ten per marksistinę kritiką skaityti, psichoanalizę, feministinę, nežinau. Tai irgi gali paimti ir tą kūrinį skaityti per, ten, pavyzdžiui, šekspyrinį intertekstualumą. Tiesiog tai vienas yra iš skaitimo metodų. O manau, išmanyti skirtingus skaitimo metodus yra pravartu dėl to, kad tu pamatai jų limitaciją, tu pamatai
savo paties kaip skaitytojo limitaciją ir ką tau dar reikia išmokti, sužinoti, taip sakant, su kitais pasidalinti, gal čia ir pedagogo tas svarbus toksai momentas, kaip pat irgi ten ir perduoti tas žinias ir suvokimą ir kaip išmokyti skaityti iš vienos pusės ir pačiai išmokti skaityti iš naujo. Tai. Nes skaitimas nėra tik, nu, nedėčiau lygybės ženklą, bet labai netoli to, apskritai yra supratimas. Taip. Skaitimas vyksta, kada supranti tekstą. Tai dabar manyti, kad žmogus, kuris tiesiog plaukė savim pasitikėdamas po šekspyriškus vandenius ir bus visiškai žaras kokiam nors, nu, dabartinė populiariai srityje, ten IT ir dar kažkas, nu, tai yra klaidingas manimas. Supratimas, visų pirmiausia, yra supratimas kaip toks. Ir po to, kaip jis jo įduotis reiškiasi. Tačiau šis jo klausimas skirtingas. Bet aš manau, kad tai nėra nesusiję dalykai. Kad ir kaip kartais atrodo tolimi kažkokie, ir tie pragmatiški žmonių tikslai, bet aš manau, kad kartais tai yra arčiau, negu žmonės galvoja. Nu, čia man kaip teko šiek tiek su filosofija padirbti, tai tas, tu turi tą klausimą, savo atsakytą klausimą, kas po to. Tai aišku, filosofai žino iš atsakymą mirtis, bet tas tarpas toks iki jos, kurio, aišku, žmonės tą ir klausia, tai, nu, tai tampa kiekvieno egzistenciniu klausimu. Užsimek, iš kiek su to susiduria, aš manau, kad su šekspirologai tą patį momentą irgi turi savo. Ar ne tai, kad turi, bet nu, automatiškai jisai tiesiog iš aplinkos atėna labai dažnai klausimas. Tikrai, vat būtent, ir kas iš to, kad tu ten perskaityti visą šekspyrinį kanoną, tai ką dabar su tuo daryt? Vis tiek nori su to tokio praktinio pritaikymo svarbu matyti tą iš vienos pusės. Ir tai vat per mokymo metodus, per tą atvedimą gal kitiem bandymą suvokti, kokią jis vat, poziciją užėma Šekspyras šiais laikais, ar tai turi kažkokį praktinį pritaikymą Lietuvai, apskritai anglų kalbos, tarkim, mokyme visame. Ir irgi būtent kaip skaitimo tas tasai metodas, kalbos išmokimas irgi. Viena iš įvesčių į kalbą, į tą kalbinį lauką. Ir tą tokį tikrai kalbos išmokimą, o ne imitaciją kalbos mokėjimo. Kalbėjai prieš tai apie adaptacijas ir aš bandžiau sąrašą savo sudaryti. Čia gal kita tema apie fundamentalų pjesių nepritokomumą kinui. Bet kaip tu mane paneigtum? Pjesių nepritaikomumą kinui. Konkrečiai apie Šekspyro ekranizacijas, kurios yra geros. Uf, nu, ne, gal Akiros Kurosavos, jeigu yra Macbeto, Throne of Blood, bet vėlgi visas japoniškasis, kiniškas Šekspyras, ten dar kitas, taip sakant, dalykas. Iš ekranizacijų tą, ką padarė The Hollow Crown, čia BBC serialas buvo, visą ekranizavo visą Šekspyro pjeses draminės istorinės, bet jos buvo labai teatriškos, tai realiai kaip nufilmuotas teatras. Ir netgi patys, pavyzdžiui, Royal Shakespeare Company, kitas vienas didesniųjų Šekspyro teatro Anglijoje, visus tos pasirodymus fiksuoja. Ir vėlgi tos ekranizacijos labai priklauso nuo laikmečio. Tarkim, mes turim 90-uosius, mes turim Bazo Lermano Romeo plus Juliet, labai pavykusi ekranizacija, bet vien tik dėl to, kaip jinai imponavo tam laikmečiui, tai visai MTV kultūrai, nes buvo tik tai iškilęs tas kanalas su tais visais gangsteriais padarytas, tai prasme tai, kas buvo populiaru, arba tai, kas sekė tos visos trash comedy su 10 Things I Hate About You, tai yra The Taming of the Shrew Šekspyro. Irgi. Vėlgi priklauso tai pačiai vat kultūrai. Ir laikmetį, kurioje vat atsirado. Ir kurie vat užaugo būtent su tais va filmais. Bet čia irgi galėtų mane paneigti ir pasakyti, vat blogos kažkas ekranizacijos. Bet tam laikmečiu jos buvo geros, dabar jos yra pop kultūros dalis.
Ir jos visgi, taip sakant, savotiškas omažas originalui, bet yra perkuriamos. Bet čia vėl galime klimti į tą adaptacijos teorijos visą lauką, kur irgi ten yra, ką mes galime laikyti gera adaptacija, tikra adaptacija, bloga, pagal ką mes vertiname. Čia ar yra ta skalė, kas yra adaptacija, kas yra apropriacija, vėlgi terminai visokie, kas yra tiesiog tas reimagining vadinamas, ar retelling. Galime klimti terminologijos visą tą tokią klampinę, susiję su adaptacijos teorijos lauku viso. O vat iš tų blogų tokių, na, įsimylėjęs Šekspyras. Garsiausias, turbūt, garsiausia organizacija. Taip, kur ir gavo daugiausiai apdovanojimų, bet ta, kuri tiesiog sumaitojo Šekspyrą, kaip tik tai įmanoma, nes ten jau ką net neršnekėti, okei, okay, jeigu nesilaikom viso istorinio konteksto, visų tų tokių gal kažkokių istorinių taisyklių, ar Šekspyro pjesių chronologijos, bet gal net ir prisidėjo ir visas marketingo dalykas, kad tas režisierius, kuris padarė, su kuriuo aš neprisimenu jo dabar vardo, jis pats sakė, kad man buvo nesvarbu, aš tiesiog šiaip pasiėmiau tą Šekspyrą ir aš padariau dramą iš to. Ta, ko norėjo publika, tas, kas, taip sakant, imponavo ten kokiam namų šeimininkutėm ir panašiai. O ten, nežinau, bet čia gal irgi iš tų tokių ale šekspirologų pusės tas pasikelimas, kad žiūri ir ta, tiesiog tau aikčiai ir gūščiai, kaip blogai tą filmą bežiūrint. Ir žinant visas to meto taisyklės apie teatrą, gal blogiausias įsimylėjęs Šekspyrą buvo blogiausias dalykas, kad tai buvo parduodama tarsi taip ir iš tikrųjų buvo tais laikais. Nors, pavyzdžiui, moters ant scenos net nebuvo įleidžiamos, o ten Gwyneth Paltrow vaidina Julietą, kuri ir moteris ant scenos ar pati Elžbieta teatre, čia buvo visiška to laikmečio abominacija. Nu, jisai blogai, kad jisai patvirtina tam tikrus imaginalinius dalykus žmonėm, dėl kurių, kurie galbūt turi kažkokią pretenziją į intelektualumą, bet jie pamato ir patvirtina imaginant tokius vat, mitus. Visas tas klišės, kurios papultūrė nusėdusios, jisai gal negi tas filmas kažkaip pafiltravo, aš nežinau, reiktų kitą genealogiją pažiūrėti. Bet iš esmės, nu, vat, koks nors analitikas gali žiūrėti į Šekspyrą taip, čia toks keistas daiktas, jis tada pažiūrė tą filmą, nu, jau taip ir galvoja. Aš manau, kad tas momentas jis atbaidyt gali. Čia gali, vat, pavyzdžiui, iš teatrinių tokių irgi klausimas, kas yra teatrinė Šekspyro adaptacija. Ar tai yra kalbos jau išlaikymas ar sulaužimas? Buvo visai nieko pastatymas tokios gal vienos sunkesnių kalbiškai, net ir patiem anglam, Troilus and Cressida pjesės, Mad Max stiliumi, jeigu esi matęs. Mad Max Fury Road. Labai neblogas pastatymas. Visa kalba, viskas išlaikyta, bet kostiumai, scenografija, vat būtent ta visa dykuma, tuštybė, karo išvargintos pusės labai pritiko Mad Max visa scenografija. Tie motociklai ir panašiai toks, ir tą tokį gerą įspūdį sukūrė ir vat, traukė žmonės, bet vėlgi tai buvo popkultūros elementas, kaip pritraukto žmonės į teatrą, kad jie patys žiūrėtų Šekspyrą. Ir jiems jisai būtų įdomus. Nes kine gaunasi, kad geri pastatymai, tik literatūros, tiek pjesės yra tie, kurie sugeba atsiribuoti nuo originalo. Kurie sugeba rasti viziją ne pažodinę prasme. Tarkovskis, pavyzdžiui, šitas pavyzdys yra, dėl ko aš prieš tai minėjau, kad kinas kažkaip fundamentaliai nes taip yra persikėjimas. Kinas yra persikėjimas iki šiol teatro. Pati pirmoji knyga skirta kino refleksijai, tokie teoretiniai. Tokio vokiečio psichologo Hugo Munsterbergo, net negi vadinasi šviesos pjesė, fotoplay. Tai va šitas užkratas jisai iki šiol. Dabar aš galvoju, gal kažkaip grinėja, aš to grinumo paieško, čia mane puslatūras apkaltintų, nesąmonėm, bet teatras jisai, nu, kinas dar labai jaunas yra.
mano supratimo. Ir čia kažkas yra simptomatiško ir konceptualaus, kad Šekspyras sunkiai yra ekranizuojamas. Niekada nesupratau, nu, lietuviškam kontekstą, tai bent yra Kuznecovo tokius du filmai sovietiniai, Grigorijaus. Ten jį lietuvių menikai yra prisidėję prie jo. Abudu pirmajam Hamlete dirbo Jonas Gricius, operatorius padėjėjo, o antrai netgi filmavo. Ir antrajam karalius Lyras, 20 metais. Ne, sakai, negera ekranizacija. Man atrodo, kad ne. Man atrodo, kad... Nes aš karalių lyrą aš mačiau. Ta rusiška? Aha. Su lietuvių aktoriais? Taip. Patiko? Čia tas klausimas, patiko ar nepatiko, jis toks irgi vat, ištemtas, bet įdomiai buvo padaryta vis tiek. Aš dar vėlgi gal man Šekspyro vertimai rusų kalba labai gražus yra. Tai man buvo įdomu, aš rusiškai pati nepasakyčiau, kad labai gerai su tą kalbą įvaldžiusi, bet man buvo labai gražu klausyti. Ir kažkiek vat, išsilaiko tas kalbinis grožis mano įsitikinimu. Tai aš gal labiau į kalbą koncentravausi, žiūrėdama karalių lyrą vat, iš tavo minėtų pastatymų. Jau, man jį kažkaip būdų arčiausias to veikise. Ir tiesiog matau, kad čia yra kažkas tokio... Tai nereiškia, kad negalima sukurti gero kino. Ir galima sukurti. Ir aš konkrečiai nemačiau to referevai Kurosavą, bet reikės būtinai pažiūrėti. Bet čia, aišku, tokia prielaida yra, nežinau, noriu šitą temą eskaluoti, kad yra kažkas tai medijos specifiškumas. Kad teatras kaip medija, literatūra ar kinas turi kažkokia specifiškumą savo, nuo kurio tam tikri kūriniai gali jį labiau valdyti arba ne. Nu, čia kas nors grindėjus šitas, čia jau tokie arkliukas. Taip. Čia, aišku, reiktų padiskutuoti, kiek tas specifiškumas yra, nes mane visą laiką, apskritai, kultūriniai dalykai mąstina labiausiai dėl to, kad jie atspindi žmogus mąstymą. Mažai kas yra įdomiau, negu kito žmogus mąstymas. Jis jį gali įvairias formas įgauti. Tai čia gal šitos diskusijos, bet... Bet irgi taip įdomus momentas, tave, ką mes gaunam teatre, ką literatūroje, tarkim, personažo atveju, sąmonės, nes vis tiek jau mes žiūrim į literatūrą, kaip tas kažkokia labai aiški personažo charakterizacija, mes pamatom sąmonę, kur tai, per ką tai yra perteikiama kine arba teatre. Teatras vis tiek tai yra kūniškas dalykas, tu gyvai tą, tai gali sakyti, kad tada kūnas, vis tiek aktorius pagrindinis įrankis yra kūnas. Ir kalba yra to dalis kūno. O kine, va vėlgi kalbant apie knygų ekranizacijas, kai mes turim porą, tarkim, segmentų, ne vieną išleidimą, tai vat galima pastebėti, kaip ten, jeigu yra kažkokios knygos ekranizacija, tai pirma dalis visada būna tokia ekspozicija, nes tu turi įvesti į tą pasaulį knygos, supažindinti tai, kas yra labai lėto, kas dažnai ne knygos nežinantiems konteksto knygos, tai yra neįdomu ir nesuprantama. Tada, kaip taip sakant, režisieriui prisitaikyti ir prie tur, prie tur, jis turi pasirinkti, į kurią žiūri pusę, ar knygos fanus, ar bendrąją auditoriją. Tai čia bet irgi, aš manau, tai susiję su tiesiog skirtingomis medijų talpomis, taip sakant, ir ką ta kaip forma suteikia ir ką mes prarandam. Tai kuo režisierius labiau nebijo manipuliuoti originaliu kūriniu? Neteisyklė, bet dažniausiai tikėtina bus geresnis kūrinys. Taip, bet ta manipulacija režisieriaus dar irgi pasirodo per šiaip. Tada labai gali pamatyti, ar ta manipulacija yra gudriai padaryta ar ne. Ir tai jau tada, kas teatre būtų įvardama, tą dramaturginį darbą, kai tu surenki informaciją, kas iki to buvo padaryta, ar tai matosi, ar labai, išmano ar ne. Jau. Nebūtina parodyti to išmanimo. Ar ten visko, ko perskaitėjai, kaip, nežinau, ką pamatėjai, bet jis vis tiek tada kažkur tarp eilučių lieka ar tarp senos kadruočių. Tas aiškiai matosi. Taip. Ir tas labai rodimas,
jis visą laiką supnuoja nepasitikėjimą kažkokį tai. Nu, arba jis gali būti išžūlus referavimas, taisyklių laužimas, bet, sakykime, tie, aš tiesiog nesuprantu šitų inuendos visų dalykų, kur, ypatingai, komiksų fanai nuo to kaifuoja. Tai jis, nu, visame, tu... Tie easter eggs, ane? Jo, tu tam matai, ar tu žinai, ar tas iškart matosi, nu, kine... Turbūt apskritai mane, bet kine, nu, neįmanoma nepasislėpti. Tu gali kalboje pasislėpti, gali drabužiuose pasislėpti. Gali pasislėpti savo žymomoje, socialiniai pozicijai. Bet literatūroje ir kine, galbūt ir teatre, pasislėpti neįmanoma. Viskas labai pradeda aiškiai matytis. Pseudo intelektališkumas ir panašiai ir panašiai. Šekspyras ir Lietuva. Kokia situacija? Pirmas klausimas – vertimai. Geri? Reikėtų atnaujinti. Nes vis tiek mes žinom, kad Churginas, ta prasme, vertė labiau Šekspyrą iš rusų kalbos į lietuvių. Tai... Bet čia yra... Uf, čia jau kita ta teritorija vertimų ir sunkumas ir subtilybės. Vėlgi tada kaip pernešti į tą lietuvišką kontekstą, kad tai būtų suprantama mums, ką paukoti, ką išlaikyti. Tai būtų labai be galo daug pastangų reikalaujantis darbas, bet tik klausimas, vat, ar tai verta daryti. Aš visada manau, kad verta. Bet tada reikėtų tiems, kas tuo darbu apsimtų, reikėtų kažkaip atsidėkoti už tai. Įvedant tada labiau gal Šekspyrą į literatūros programą, nes kad atnaujintų tuos vertimus, tai būtų be galo sudėtingas darbas. Tai kažkokią duoklę reikėtų suteikti ir vertėjom, ir redaktoriam, kurie eitų, ir tada jau, kad įprasminti tuos kūrinius ir jų vertimus, sukuriant jam naują poziciją Lietuvoje. Aš tai siūlyčiau visus paminklus, kuriuos mes nežinom, ką daryti. Lukiškio aikštė, Žalį tiltą, Šekspyro personažai ir pačias Šekspyras. Tai reiškia, Lukiškio aikštė mes padarom pačią Šekspyro, tada ant Žalio tilto Šekspyro domesni personažai, Makbetas arba Falstafas irgi. Tada vietoj cirkos... Lady Macbeth. Vat, jo, tada... Vat, ten taip puikus portretas matės. Aha. Man labai patiko. Na, čia tikrai būtų turistinė atrakcija. Ne, nu, ne tik tiesiog... Taip, taip. Nu, reikia baigti žaidimus, rekonstrukcijos. Jeigu deklaruojame pastovį grįžimą į vakarų pasaulį, tasa tarpukario ir panašiai ir panašiai, nu, tai... Man atrodo, visi liktų patenginti. Baigta. Mes turim ir šitą prasme ir turistam, aš nežinau, būtų kažkoks geras psichikos judėjimas ženklas. Kažkaip pat atsiktinai gavom, turim Franko Zappos. Niekas nežino, kaip čia jis atsirado, ten kažkoks istorijos apie tai, kaip Hebra susiginčio. Ir padarė jo, Franko Zappos pamiklą, man pas jisai patinka. Tai siūlyčiau tiesiog taip trumpą totalitarizmą Šekspyro įvest, vis vien Šekspyro tematikos atulos ir klausimus užmiršti. Bet grįžtam prie to Hamleto. Tai reiškia, Churgino vertimas geresnis negu Niekalio Niliūno's. Intuityviai prastai kalbant, tavo asmeniškai. Niekad jau taip nesusėdus ir nevertinau, nes vis tiek aš kažkaip iki vertimų dar iki galo. Man atrodo, aš mokykloje tai Niką Niliūną skaičiau. Ir galvojasi, tas tokia knygelė buvo labiau skirta. Taip. Tu kokiam reikmėm. Bet reikėtų sugrįžti. Aš gal, prisipažinsiu, aš prisibijau prie tų vertimų eiti. Gal pati kaip verčianti, irgi tik tai verčianti iš lietuvių į anglų kalbą. Čia gal koks tiesiog sąmonės kvailas blokas, kurį reikėtų įveikti ir pabandyti paskaityti ir prisėst.
Nes negaliu, nežinau, neturiu, taip sakant, kompetencijos pakankamai dabar atsakyti, kuris vertimas geresnis, nes neverčiu lietuvių kalbą. Tai gal negalėčiau pasakyti, kad taip pasitikiu savo žiniomis, kad galėčiau įvertinti tą vertimą. Bet kokiu atveju, man atrodo, kad ir koks atliktas vertimas, vertėjo darbas yra beprotiškai sunkus. Ypatingai verčiant, šiaip tai viską verčiant. Nesvarbu, ar tai yra draminis kūrinys, ar tai yra filosofinis straipsnis, ar tai yra grožinė literatūra. Ir čia jau galima tiesiog kvestionuoti apie paties vertėjo rolę, ką jis paima, ką jis sukuria savo, ar tai yra antras autoriaus balsas, ar tiesiog nematoma figūra. Tai aš manau, tai vis tiek yra gerbtina, kad tie vertimai bent jau kažkokie buvo ir džiugina. O čia jau vat, palikti, taip sakant, nežinau, gal atidaryta for the time being šitą klausimą. Bet jeigu yra pasirinkimas skaityti originalą ir vertimą, vis tiek siūlytum originalą skaityti? Taip, visada už tą sunkesnį kelią. Iš tikrųjų. Jeigu tai gal kažkam būtų įėjimas būtent per lietuvišką vertimą prie originalo, bet tada siūlyčiau pradėti vat, būtent nuo tų adaptacijų, gal mane tikrai išplaktų rykštėm už tokią pasakymą, bet jau tada pradėti nuo įvairių adaptacijų literatūrinių ar ten ekranizacijų pasidomėjusiais ar net teatro spektaklį pabandyti pažiūrėti ir tada sugrįžti prie teksto. Atvirkštinis variantas gaunas ir jau vis tiek nebematysi tu to originalo. Bet gal mes jį vat, būtent pamatyti tikrai to originalo ir vertinti galim tik tas adaptacijas pradžiai pamatę. Aš nemanau, kad įmanau pamatyti, ką tik gimusio viršiuko žvilgsnių originalo. Tiesa. Mesgi vienas žmogus atės su nerelevantišku kontekstu. Tas mėsiai gal pasu nežinodamas žiūrės, skaitys tai per, nu, čia antrą kartą minimas žmogus Donelaičio prizmę. Ir jam tekstas nieko nekalbės. Tai šitą prasme, kažkoks va, čia mitas paleistas apie švarę savastį, tai savastis apskritai yra, nu, tiesiog kontekstų visuma. Kuo daugiau jų, tuo jinai yra stipresnė. Taip. Ir vėlgi tie patys modernų Šekspyro kūrinių leidimai, jie skiriasi, ar tai būtų Oksfordo, ar Ardeno, nes redaktoriai kiti su kitom kalbinėm subtilybėm. Ir vat irgi būtent tos išnašos, ar nori daug išnašo, ar nedaug, ar nori tą gryną tekstą skaityti. Čia turbūt tas prieimas prie Šekspyro reikalaujantis šiokio tokio pasiruošimo pirminio. Su keliais suklydimais, kurie gal irgi turi būti besiruošiant, pamatant, kad šitas neveikia, bet to tokio gal nepasidavimo, numetant, kad viskas aš čia jo nesuprasiu. Tai va. Geriausia Šekspyro pjesė. Uf, iš kiekvieno, na, žanrų sistema buvo įvesta vėlgi su kritika, bet taip sakant, iš kiekvieno žanro turiu po kelias. Kokie ir kodėl? Iš istorinių dramų Richardas II ir Richardas III. Vėlgi, kuriami karalių portretai ir kokie yra skirtingi panašus ir per proto ir kūno sąveiką. Karališkojo kūno, politinio kūno, žmogiškojo kūno. Geriausiai man tą konfliktą įvardijantis savų ir parodantis skirtingą. Iš tragedijų turbūt karalius Lyras. Pastoralinio visas man patinka, taip sakant, ir turi. Tiek Cymbeline, tiek The Winter's Tale, tiek The Tempest. Iš graikų romėnų tai Coriolanas, Coriolanas, Antonis ir Kleopatra. Tai va, tai, na, ir tas prasideda vardėjimas beveik visų pjesių, taip sakant. O iš komedijų turbūt būtų As You Like It, kaip jums patinka, kur ten verčia taip įdomiai.
Kažkas yra joje kiekvienoje, kad taip. Ne, nors tikrai yra tų, kur aš gal nesupratau ar tiesiog nepatiko, taip skaitant. Bet man turbūt vis tiek tas skaitimas jisai yra kitoks ir jeigu analizuojant iš būtent tos charakterizacijos, kalbos, veikėjų, kaip yra žaidžiama su kalba, va tos įdomiausia. O blogiausia? The Merry Wives of Windsor. Man tokia apie nieką, bet man patiko, nes aš tenais tada radau, iš kur Keatsas paėmė savo vienam iš eilėraščių pabaigą, realiai. Tai vat buvo čia toks mini, gal toksai laimėjimas, o pamačiau, supratau. Tai va, bet gal irgi taip vat. Bet ir yra tas dalykas, kad kažkaip iš kiekvienos iš jų kaip skaitytojas, kad vis tiek neįmanoma taip 100% objektyviai jų skaityti. Kažkoks subjektyvumas figuruoja vienu ar kitų lygmenių, nesvarbu, ar tai skaito filologas, ar tiesiog šiaip bet kas, informatikas, tą kūrinį. Išskyrus Blumas. Išskyrus Blumas, ten, kur turbūt pasistatęs Šekspyro statulėlę. Taip sakant, jo. Tai va. Tai taip, kiekvienas, nu, nevelti Garber yra pasakius, kad kiekvienas amžius sukuria savo Šekspyrą ir kiekvienas iš jo pasiema tą, ką nori, taip sakant. Nes tiesiog labai patogu į neegzistuojančią realią asmenybėje, taip sakant, aprengti tais rūbais, kuriais nori. Ar tai būtų kalbiniai, tam tikri kritiniai kažkokie kritikų mokyklos, filosofiniai skaitimo būdai, tai va.